Planavau ar neardyt, bet paskui sugalvojau, kad vis tik tai gal reikia išardyti tą vandens siurblį. Na ir viduj vaizdelis toks prastokas, sakyčiau. Kad šitie paviršiai surūdyja, tai gal ir nieko baisaus, bet pati sparnuotė tokia. Kažkaip tai ten jinai atrodo šiaip sau. Tai va, pabandysiu šį nukalt tas rūdis. Nubyra tokie. Sluoksniai storoki. Nu, pašvarėja. Ir išlaužiau gabalą. Jau čia plonas liko jisai. Galima baisu. Viskas subirėjęs jisai. Taip ir galvojau, kad taip gali atsitikti. Na, išdaužiau, kiek galėjau, išvaliau. Turbūt dar liko čia vis tiek visko. Bet kažkaip tai man čia nelabai patinka tas visas vaizdelis. Nežinau, reikia pasižiūrėti, kiek tas daiktas kainuoja naujas. Nusprendžiau, kad tikrai neverta žaisti su to senu surūdijusiu daiktu ir nupirkau naują. Na, bet teks palaukti irgi iki kalėdų tikriausiai.